pradedam parodų ciklą, kuris keliaus per visą Lietuvą, skirtas žiemos karo 75-mečiui paminėti. Pirmasis toks renginys įvyks Ukmergės Vlado Šlaito viešojoje bibliotekoje. Dokumentų ir vaizdų paroda Ledinis pragaras arba Sovietų Sąjungos ir Suomijos žiemos karas 1939 metais, lapkričio 30 dieną, 1940 metų, kovo 13 dieną. Po 75 metų nepamiršta pamoka tautoms. Taigi, maloniai kviečiami visi sudalyvauti. Kiek žinau, kai kuriuose renginiuose dalyvau savo mės ambasadą, pats ambasadorius. Yra parengta labai graži paroda, kurią prieš jau daugelį metų atvežė į Lietuvą vienas suomis. Kari Laura. Kari Laura. Kari Laura. Vat, bet dėja, tos parodos jam taip ir nepavyko atidaryti čia, nes atvežęs parodą, grįžo į Suomiją ir iškeliavo anapilį. Jaunas. Taigi, jaunas vyras, taigi jo garbiai kartu būtent parengsim šitą parodą ir vešim per visą Lietuvą. Manau, kad laikmetis pats tas prisiminti tą įvykį ir būti drąsesniems.